Savickas was the fourth time the world's strongest man. Taigi pirmą kartą 4 kartus laimėjo stipriausio žmogaus apdovanojimą. And he's from Lithuania. Ir jisai iš Lietuvos. And he's from this town. Ir netgi iš šito miesto. Wow. And there's Mariusz Pudzianowski. O vat šitas, kuris dabar paminėtas. And he's Polish. Jis yra iš Lenkijos. And he won 5 times. Lenkas 2 kartus. Lenkas visus lietuvius įveikė žmonės. Jis 5 kartus laimėjo. Just something so you know. Tiesiog jūsų informacijai, paguodai. Better not to mention this. Are you this. Blessed by this information? Ar ši informacija jūs palaimino? Ar jaučiatės geriau? Hey, I wanted to introduce him. Actually, the one you don't know him, the one of the world's strongest men. That he's from Australia. Bet vieną iš stipriausių dar norėčiau supažinti, kurio jūs nepažįstate. His name is Adrian. Adrian, just come here. Australijos. He is one of the strongest men, and you have to Google it, find it, and you will find out more. He's from Australia. Iš tikrųjų, jūs panaršysit, surasite apie jį ir sužinosit daugiau. He's with us here, and it's like this. He's with us here. Jis iš Australijos, jis yra kartu su mumis. Him and his family moved to Europe 6 years ago. Prieš 6 metus su šeima persikraustė į Europą. To help Europe to plant more churches. Kad padėtų Europoje įsteigti daugiau naujų bažnyčių. We're dreaming to plant thousands of churches in Europe. Nes mūsų svajonė Europoje 1000 naujų bažnyčių. And it's not just a nice thing to say. Aišku, tai nėra kažkoks gražus dalykas, ką mes pasakysim. This is crazy idea, and we believe it's going to happen. Tai beprotiška mintis, bet mes tikime, kad taip ir bus. And we believe that hundreds of those churches, or maybe 1,000, will be in Lithuania. Ir mes tikime, kad 100 tų bažnyčių, gal ir 1000 bus ir Lietuvoje. That's why we are here. Štai todėl jis yra ir čia. So if you want to chat with him afterwards, the world strong man from Australia, tai yra stipriausias žmogus Australijoje, arba tas, kuris iš Australijos laimėjo tokį. But seriously, the story of the strong man. Bet iš tikrųjų ta istorija stipro žmogaus. Just think about it. Tik pagalvok. The small Lithuania, tas nedidelė Lietuva, have a man turi žmogų, who won 4 times. Kuris laimėjo 4 kartus. 4 times. 4 kartus. Poland is bigger than Lithuania 20 times. Kažkas tik 10 davė, kažkas 20, kad Lietuva 20 kartų mažesnė už Lenkiją. And our guy just won 5 times. Ir mūsų žmogelis jisai tik 5 kartus laimėjo. What can happen in the nation? Kasgi tautoje nutiktų? Can this nation be greater? Ar ta tauta gali būti didesnė? What can happen with this nation? Kas nutiktų su šia tauta? Come on, guys, you just have to believe that there are greater things for the country. Nes iš tiesų jūs turite tikėti, kad didesni dalykai dar laukia jūsų šalies. I believe there's 1,000 of churches being planted, going to be planted in this nation. Ir aš tikiu, kad 1000 bažnyčių gali būti pradėtos čia Lietuvoje. For you, it's absolutely crazy story, and you think I have even no idea how we can plant one church. Ir aišku, galbūt tu galvoji, kažkokie beprotiški skaičiai ir pats neturi žalių supratimo, kaip ir vieną bažnyčią pradėti. But I'm here to tell you it's going to happen. Bet aš noriu jums čia pasakyti, kad and tai bus. And somebody has to dare to believe. Bet kažkas turi išdrįsti tuo patikėti. There are greater churches, the best churches that are yet to be planted. Kad iš tiesų tos nuostabiausios bažnyčios dar bus pradėtos tik. It's like as scary as it sounds. Galbūt tai gąsdinančiai skamba. I believe that God is speaking to many of you about the future. Bet aš tikiu, kad Dievas dabar kalba daugeliu iš jūsų apie būsimą ateitį. When I was called to be a pastor, I didn't like it. Nes kada aš buvau pašauktas būti pastoriumi, man tai nepatiko. And you know why? Do you know why I didn't like it? Ir žinot, kodėl man nepatiko ši mintis? Because in my head I have an idea. Nes mano mintise jau buvo supratimas. I have an idea how it should look like. Kaip tai turėtų atrodyti? How I should look like a pastor. Kaip aš turėčiau atrodyti kaip pastorius? How I should dress. Kaip turėčiau apsirengti? How should I speak? Kaip turėčiau kalbėti? What should I, just be doing every day? Ką turėčiau daryti kiekvieną dieną? But God actually spoke to me. Bet Dievas jisai man prabilo. When I say spoke to me, it's just I have this kind of feeling in me. Ir kai aš turiu omeny prabilo, tai yra tas viduje toks jausmas, that he wants me to be who I am. Kad jisai nori, kad aš būčiau tuo, kas aš esu. And he wants me to plant the church that's in my heart. Ir jisai nori pradėti bažnyčią nuo mano širdies. He doesn't want me to plant the church that is
in another town on the church that I know. Ir jisai nenori, kad pradėčiau bažnyčią tokią, kokią aš žinau, kažkokią. So he wants me to plant the churches in my heart. Bet jisai nori pradėti tokią bažnyčią, kokia yra mano širdyje. Because he put all the dreams in you for a reason. Nes dėl tam tikros priežasties visas tas svajonės jis įdėjo į tave. That you do your way. Kad tu darytumė taip, kaip tu tai That you darytumė. have to do it your way. Tai turi būti tavo padaryta, tavo būdu. It's important to have somebody that you go to, like pastors, leaders, somebody that you Ir talk aišku, to. yra svarbu, kad būtų vyresni, į kuriuos tu galėtumė įkreiptis, pastoriai, vadovai. It's very important. Listen to me carefully. Ir todėl tai yra labai svarbu ir įdėmiai paklausyk. It's very important to be sent, not just to go. Yra labai svarbu, kad tu būtumei siūstas, o ne tiesiog vien tik eitumei. Many young people want to go, but Nes they don't want to jauni be sent. žmonės, jie nori eiti, jie nenori būti siunčiami. There's a difference. Bet yra skirtumas. Both have a calling of God. Jie abu turi Dievo pašaukimą, But just one decided bet tik vienas nusprendė to go under authority of somebody else. eiti po valdžią kažkieno kito. And there is something important that Ir- you learn. Čia yra tame kažkas ypatingos svarbaus, ką turi išmokti. That there is authority from God. Kad yra valdžia nuo Dievo. Sometimes we don't understand and we don't need to Kartais understand. mes to nesuprantant, mums reikia suprasti. You know, in Christianity, I don't understand many things. Ir žinot, krikščionybėje aš daugelio dalykų nesuprantu. But I still believe and go. Bet vis tiek aš tikiu Dievu. Because it's not about that I have to understand everything. Nes Why? esmė ne tame, kad aš turiu Why? viską suprasti ir kodėl, o kodėl. Where did we get this question? Iš viso, Why? iš kur tas klausimas atsirado, kodėl? It's like, you know, I don't read the Bible like that. The people are like, why? Neskaitau Yes, I go, Biblijoje, kur okay. kodėl. Sako Dievas, taip, sako gerai. It's not like, why? O kodėl? Just you make sure that you're being sent. Bet svarbiausia, kad pasirūpink, kad tu būtumei And make sure that siunčiamas. you have the dream and you follow your dream. Kad That's what tavyje just yra Philip just spoke svajonė about. ir kad tu ją seki, kaip apie ką kalbėjo Filipas. And there are absolutely amazing things going to happen. Ir tada vyks neįtikėtini dalykai. Amazing churches going to be started. Tada bus pradėtos neįtikėtinos bažnyčios. Amazing things going to be started. Nuostabus dalykai prasidės. You know, the businesses, Verslai, ideas, idėjos. Lithuania will be well known. Ir Lietuva bus gerai žinoma. You know, we have a Google, but what is another thing that's right in this room, what we spoke, what you said, the guy that creates something very new, or the girl. It's in this room that you can create anything. It's crazy. Ir iš tikrųjų, aišku, mes galim Google ten pasinaršyti ir sužinot bet ką, bet iš tikrųjų jumise slypi tas potencialas, kur Dievas gali panaudoti ir jūs galite sukurti bet ką. But you need to believe that God can pick somebody like you. Jums reikia tikėti, kad Dievas gali pasirinkti štai tokį kaip tu. It's easy for me to speak Vėlgi, man yra lengva kalbėti, because already I have seen things happen. nes aš jau mačiau dalykus vykstančius. I see what God is doing. Aš mačiau, ką Dievas darė. That's why I'm here to encourage Ir you. būtent todėl esu čia, kad padrasinčiau jūs. How many of you are scared of flying in a plane? Kam baisu skristi lėktuvu? So next time when you board a plane, make sure that I'm not with you. Kitą kartą pasirūpinkit, kai lipsite lėktuvą, kad manęs ten nebūtų. So if you are in the airport Jeigu būsit kažkur tai oro uoste and you just see, oh, there's a Pastor Zibi, ir jeigu pastebės, o, ten pastorius Zibi, you go back and ask, excuse me, can I change a ticket? gal geriau prieik prie ten to aptarnavimo staliuko ir paklausit, gal galim pasikeisti bilietus. If they ask you why, you just say that, please, can Tiesiog, I? jeigu paklaus kodėl, sakyk, prašau, tiesiog pakeiskit. Don't tell them that you know me because I think I will be Nesakykit. on the side, just Kodėl? check. Nes aš ten būsiu kur nors kampe ir visas drebėsiu. 20 years ago, Taigi prieš 20 metų I have this crazy idea. pas mane kilo tokia beprotiška mintis. Dear young people, Taigi brangus jauni žmonės, when we older people, pastors, when we speak, God spoke to me. kada mes vyresni, tokie pagyvenę solidų žmonės, kada pastoriai pasako, kad Dievas man prabilo, Most of the times dažniausiai, when I believe God was speaking to me, kada aš tikiu, kad Dievas kalbėjo man, in that time, tuo metu I was hoping that God is speaking. aš viliausi, kad Dievas kalbėjo. Now, I'm honest with you. Most of the times in my life, Taigi, I'm like sąžiningai jums sakau, kad- hoping that this is what I feel, that's what I think, it's God. Tuo metu aš tiesiog viliausi tai, ką aš jaučiu, ką aš manau, tai yra Dievas.
Why now I'm saying God spoke to me? Bet kodėl dabar aš sakau, kad Dievas man prabilo? Because it was 20 years ago. Nes tai buvo prieš 20 metų. And because now I know that I see the result and fruit. Nes dabar aš matau rezultatą ir vaisius. And that's why I said God spoke to me. Ir būtent todėl aš galiu pasakyti, Dievas man prabilo. At that time, Taigi tuo metu I hope aš dar buvo viliuosi, kad Dievas kalbėjo. This is important that you understand because you hear something and you think like, oh, God doesn't speak to me. He does speak Ir to aš you all manau, the time. jums reikia tai įdėmiai paklausyti, nes jums svarbu suprasti, kad galbūt tu kažką pagalvosi ir galvos, o gal Dievas man nekalba, Dievas iš tiesų kalba kiekvienam. Listen to me. Bet God paklausyk. speaks to you all the time. Dievas nuolatos tau kalba. He does speak. Jisai kalba. You just have to learn to listen. Tiesiog tau reikia išmokti, But there's a different išgirsti. session. Bet tai jau kita visa So sesija. anyway, I was hoping that God spoke to me. Taigi aš viliausi, kad Dievas jisai man tuomet prabilo. I got invitation to fly to Chicago. Man buvo pasiūlyta nuskristi į Čikagą. That was 20 years ago. Taigi prieš 20 metų. Most of you were not even born. Daugelis jūsų galbūt net nebuvot gimę. That's why I'm scared to speak in the youth conference. Todėl man šiaip tai ir baisoka šiek tiek kalbėti jaunimo konferencijose. It was different world. Tai visiškai kitas pasaulis. Lithuania and Poland was on different planet. Lietuva ir Lenkija buvo dvi skirtingos planetos. But that time God spoke to me, you go to Chicago. Bet Dievas tuo metu man prabilo, keliauk į Čikago. And you know that after a while God speaks because there are miracles start to happen. Ir žinot, kai tu supranti, kad Dievas kalba, stebuklai pradeda vykti, nes tu matai tuos stebuklus. So you hear about the dream, but there's always, after the dream, the action has to follow. Bet žinot, pirmą ateina ta svajonė, bet po svajonės turi būti veiksmai. And you will have to act today on something that you hear. Ir šiandieną tu turėsi daryti kažką pagal tai, ką tu girdėjai. Because if you just hear and Nes it's just a nice thought. Jeigu tu tik girdėjai, tai te bus maloni graži mintis. So I said, okay, I got the money from somebody, I got, tickets, and I bought the plane. Galvoju, nu gerai, iš kažko tai ten susiradau pinigų, kažkaip tai įsigijau bilietą ir jau kaip ir link lėktuvo. I was 20 years old, I never flew. At that time, there was no Ryanair. It was like the flight was expensive. We're earning 50 euros a month, maybe. I don't know. Ir iš tiesų tuo metu, tai prieš 20 metų, man te buvo 20 metų, aš dar nebuvau skridęs ir tuo metu skrydžiai buvo brangus, nebuvo tokių skrydžių kaip šiandieną Ryanair, kurių gali už 50 eurų nuskristi. So I bought the plane, excited, yes, big toks, plane, flying over America, great. Nekantrumu susėdu lėktuvę ir savo galvo, kaip puiku, tu įskrisiu kitą pusę Atlanto į Ameriką. So the plane took off, I'm flying over the Atlantic. Taigi lėktuvas pakyla, aš skrendu virš Atlanto. Excitement Ir went down. mano visas susižavėjimas kažkur tai ten And I kulmos. started thinking, Ir pradedu mąstyti, what am I doing? ką aš darau? Where are you going? Kur tu keliauji? What are you going to do over there? Ką tu ten darysi? Where are you gonna live? Iš ko tu gyvensi? You know there's one person, Tu pažįsti ant kažkokį vieną žmogų, but what are you going to do? ką tu ten darysi? Believe me, I was like 11 kilometers above the sea. Ir patikėkit, jau 11 km virš jūros And my brain worked. ir mano smegenys vis dar veikia. And I was like, it doesn't make any sense. Ir man tokia nesąmonė. So as a proper Christian, Ar aš toks tinkamas krikščionis? I was quiet. Aš toks ramus? And I said, Jesus, Ir aš sakau, Jėzau, please, prašau, can this plane crash? ar gali šitas lėktuvas sudužti? It's not even joke. Tai netgi nepokštas. That's how scared I was. Štai taip išsigandęs aš buvau. Don't fly with me. Todėl su manim geriau neskriskit. I have big dreams, so you are safe Svajonės with me. didelės, bet Anyway, so I landed and I taigi just, nusileidom. things just happened. God opened the doors. I learned many things over there. Tiesiog dalykai nutiko, durys atsivėrė ir aš ten daug dalykų išmokau. I came back to Poland after a few months. Po poros mėnesių grįžtu į Lenkiją. I got involved with church planting. Aš atsidūriau bažnyčioje, kuris teigė bažnyčią. God just changed my way how I thought. Dievas tiesiog pakeitė mano mąstymą. So I helped to plant
churches in Poland. Taigi reikia pradėti naujas bažnyčias Lenkijoje. Then he started to change my idea. I'm like, why don't we as Polish people do mission to other countries? At that time, we were very poor. Tada Dievas vėl pakeitė mano mąstymą, kodėlgi mes, Lenkai, nepradedam misionieriškos veiklos kitose šalyse, nors tuo metu mes, Lenkai, buvome skurde. So that time we started sending mission teams to Ukraine, Belarus. Then we came to Lithuania, and I met your bishop. Ir tada mes pradėjom siųsti misionierius į Baltarusiją, Ukrainą ir taip atvykom iki Lietuvos ir čia susitikom su jūsų viskupu. Then I thought, it's safe, so let's go to Germany and England. Ir tada galvom, nugi saugu, galim tada ir į Vokietiją, ir į Angliją. Let's stretch the faith. Tiesiog tikėjimą šiek tiek praplėskim. And it's just an amazing journey that God's taking us. Ir tai buvo neįtikėtina kelionė, kurioje Dievas mus vedė. If we're just willing to go. Jeigu mes esam pasiruošę keliauti kartu. So now I want you to take read some story with me. Bet aš noriu dabar, kad kartu paskaitytume istoriją vieną. And I think it gives us more understanding what we're gonna read or talk about. Maybe more talk than read. Aš manau, kaip tik tai padės mums geriau suprasti, apie ką mes netrukus kalbėsim. I told you in the morning that we're gonna talk about David and Goliath. Ryte paminėjau jums Dovydą ir Galijotą. And this is a great story. Bet tai nuostabi istorija. But I think sometimes we take those stories and we teach them like the nice Sunday school kids stories. Bet aš manau, mes kartais paimam tokias istorijas ir mokinam jas kaip tokias mielas sekmadieninės mokyklos istorijas. My boys, they love this story. Mano berniukams šitą istoriją patinka, vėlgi, nes pirmiausia yra berniukas, kovos. It's good. Gerai. So there's this story. Taigi yra istorija. And I just recently I was just reading the story and I find out lots of other things I want to share with you. Bet neseniai aš vėl skaičiau šitą istoriją ir aš atradau daug kitų dalykų, kuriuos ir norėčiau su jumis pasidalinti. I always thought that David is he's like just wow, it's like how amazing he is that that he fought this Goliath. Ir žinot, aš tiesiog galvojau, kad Dovydas, jisai ne tik, kad koks jisai neįtikėtinas, kad jisai kovojo su tuo milžinu, su Galijotu. This weak young man that he doesn't know what to do. He's standing in front of this huge guy, armor guy that he knows everything how to fight. Kad tas Dovydas iš tiesų jaunuolis, kuris nieko nežino ir jisai toks menkas jaunas, jis stoja per tokį didžiulį karį, kuris yra galingas. Then more I read the story, I found out that probably the story it's not as I think. Bet kuo labiau skaičiau šitą istoriją, tuo labiau man atrodė, kad greičiausiai taip nėra, kaip aš įsivaizduoju. That in that story, it's not the David who had the problem, but it was the Goliath. Iš tikrųjų, istorijoje tai problemą turėjo ne Dovydas, bet Galijotas. I tell you why I think that. Ir žinot, aš pasakysiu jums, kodėl aš taip galvoju. So we know the story, right? That the Philistines came to attack Israel. Ir aš manau, jūs žinot istoriją, kad filistiečiai atėjo tam, kad užpultų Izraelį. They don't fight like they fight today. Ir aišku, jie nekovojo taip, kaip kovojama šiandieną. It's not like we know the war like in Ukraine that the Russian comes and they say that's not our army, that's not our soldier. It's not like that. Tai nėra taip, kaip, pavyzdžiui, dabar Ukrainoje ateina rusai ir sako, ne, čia ne mūsų armija, ten irgi ne, kova netokia. So one heals the Israelites. Bet čia buvo aišku, čia yra Izraelitai vienoje pusėje, filistiniečiai yra kitoje pusėje, jie žvelgia vieni į kitus, tarp jų yra slėnis, jie regi vienas kitą ir jie bando ten parodyti, kas geresnis. Ir mes žinom tą istoriją, pasirodo Galijotas. And now I want you to focus on those few things. Bet aš noriu, kad jūs atkreiptumėte dėmesį į keletą dalykų. That's in the Samuel, but I'm going to tell you the story. There's a few things from the very beginning that's very important. Ir Samuelio knygai tai užrašyta, bet aš tiesiog noriu pasakyti keletą dalykų, kurie yra iš tiesų svarbus. When you start read the story back home. Ir grįžę namo jūs paskaitykit šitą istoriją, bet kai jūs ją skaitysit, the first amazed me how well is described Goliath. Mane nustebino, kaip gerai yra apibūdinamas Galijotas. Somebody steal my picture. It was the Samuel of, it's here. 17, 1 Samuel 17 chapter. 1 Samuelio 17 skyrius. Okay, and that
I have very small Bible. I don't know. Čia kažkieno labai maža Biblija, todėl sunku arba amžius. And then from the verse 4 or the fifth, he's like, it's description. He had a bronze helmet on his head and wore a coat of a scale armor of bronze weighing 5,000 shekels. On his legs was the bronze greaves, and he goes on and on. You can read this, the 2 verses. Ir 1 Samuelio 17 skyrius 5-6 eilutės, kaip detaliai viskas yra aprašyta, kaip atrodė Galijotas. Ant galvos jis turėjo varinį šalmą ir buvo apsivilkęs šarvų marškiniais, kurie svėrė 5,000 šekelių vario. Variniai antblauzdžiai dengė jo blauzdas ir varinis skydas pečius. Ir ten toliau, taip toliau. Look, you know, they have to look at him so closely that they could describe him so well. Žinot, jie turėjo taip arti jį matyti, kad galėtų taip detaliai jį aprašyti. They knew what he wore. Kad jie žinojo tiksliai, kaip jisai buvo apsivilkęs. They knew what the armor he had. Kad jie žinojo, kokie ginklai what shoes he wore. Kokie batai buvo. It was a Nike, Reebok, or New Balance, or whatever. Ar ten Nike, Reebokai, ar dar kažkokie. They describe him so well. Why? Jie taip gerai jį apibūdino. Kodėl? We read this later that for 40 days. Ir vėliau mes skaitom, kad 40 dienų. And not only 40 days. 40 days twice, in the morning and the evening. Ir ne tik, kad 40 dienų, bet 40 dienų dvigubai, tai yra ryte ir vakare. This guy was coming in front of them and was telling them how bad they are. Ir šis žmogelis pasirodo kiekvieną dieną ryte vakare ir jis sako, kokie jie yra blogi. 40 days 40 dienų times 2 it gives 80. Padaugink iš 2 80. 80 times they saw this guy. 80 kartų jie matė tą žmogų. Maybe the first time they didn't pay attention. Galbūt pirmą kartą jie neatkreipė dėmesio. But the day after day they start to look how he look. Bet diena po dienos jie jau pradėjo matyti. They start to see things and they start to get even more scared. Kaip jisai atrodo, jie pradėjo regėti tuos dalykus, kas dar labiau juos išgąsdino. Maybe in the beginning they said, oh, it's just this giant. Galbūt pradžioje jie sakė, tai ten tas vienas milžinų. But then after day, they just start to see, it's not just giant. Po dienos jie pradėjo matyti, kad tai nėra tiesiog milžinas, bet yra ginkluotė. Look at his muscles. Pažiūrėk į jo raumenis, į jo ietį, į jo kojas. And day after day, I believe, diena po dienos, aš tikiu, he grew in their eyes. Jų akise jisai tarsi augo. It was way bigger on the day 40 than it was in the day first. Ir greičiausiai 40 dienoje jis atrodė didesnis negu pirmąją dieną, kai pamatė. It was way bigger than at the start than in the end. Nes pabaigoje greičiausiai jisai buvo didesnis negu pradžioje. Isn't it the same in our life that if the problem comes, argi ne taip pat yra mūsų gyvenime, kai pasirodo problema, if we don't problema, deal with it right away, jeigu su jie iškart nesusitvarkom, it just grows. Tiesiog jinai auga. It can happen. Ir taip gali nutikti. I pray and it didn't happen. Aš meldžiausi, nieko neįvyko. I see this. Aš matau tai. I am sick. Man jau atsibodo. I pray. Aš meldžiuosi. Didn't work. Ir tada darau savo. Sunday I asked pastor to pray. Sekmadienį paprašau, kad kažkas melsusi. Didn't work. Nesuveikė. Guess what? Žinot? The amazing man of God from Norway has arrived. Atvažiuoja netikėtini Dievo žmonės iš Norvegijos. At least they ask one of them to Gal pray. bent jau vieną iš jų paprašysiu pasimelst. It's almost happened but didn't. Jau beveik kaip ir, bet nieko. And we just see that, the problem just arises because we start to think, maybe God doesn't want to heal me. Ir tada ta problema tarsi dar auga ir tarsi pradedi galvot, gal Dievas ir nenori maybe manęs God doesn't išgydyti. want to answer my questions. Gal jisai maybe He doesn't want to solve my problems. Atsakyti mano klausimus ar mano problemų išspręsti. Maybe He doesn't want to save your family, your friends. Gal nenori išgelbėti tavo šeimos ar tavo draugų. Maybe He doesn't care about your nation. O gal ta tavo tauto jam ir nerūpi. And it's a problem arise. Ir ta problema jinai dar iškyla. And you think it's not going to happen. Ir tu galvoji, nieko nebus. Everything else but not here. Visur kitur, bet ne čia. I've been in other countries, I love it, it's working but not in here. Aš buvau kitose šalyse, man patiko, ten veikia, bet ne čia. If you want to have success, you have to go away from Lithuania. Nes jeigu tu nori būti sėkmingas, tau reikia išvažiuoti iš Lietuvos. If you want to buy apartment, you have to go to Germany or Norway or England to make money to buy apartment. Jeigu nori nusipirkti butą, tau reikia keliauti į Vokietiją, kad galėtum užsidirbti ir galėtum įsigyti butą. There is no way that I'm going to make money in Lithuania. Nėra jokio būdo čia Lietuvoje
užsidirbti pinigų. There's no way we're going to build great churches in Lithuania. With what? Lietuvoje už ką mes čia pastatysim didžias bažnyčias? We try, and it didn't work. Mes bandėm ir nieko. And Goliath is just bigger and bigger and bigger. Golijotas jis auga. And it's like, it's never going to happen. Ir tu, pas mus to niekada nebus. And people come and they tell you, it's just a Goliath. Ir žmonės jie tiesiog, taigi tik Golijotas. Oh, Zibi, you don't know. Ne. Nah. Especially those guys from Norway, they have no idea. O tie vaikinai iš Norvegijos, jie iš vis net neįsivaizduoja, kas tai per reikalas. If you know how much money he makes. Žinai, kiek jisai užsidirba? Amen. He doesn't know what the problems are. Pas jį tokių problemų, kaip pas mane nėra. And what we actually doing, ir ką iš tiesų mes darom? We're saying that our God, mes teigiam, kad mūsų Dievas, He's able to do great things, but not in here. Jisai gali daryti didžius dalykus, bet ne čia. Because here, the Goliath is bigger than in Norway. Nes čia Golijotas didesnis už tą, kuris Norvegijoje. He has his own Goliath in Norway that he has to fight. Bet iš tiesų Norvegija turi savo Golijotą. We have our own Goliath in Poland that we have to fight. Lenkijoje turim su savaisiais Golijotais kovot. But I am here to tell you that I'm not afraid of Goliath. Bet aš esu čia, kad pasakyčiau, kad aš Golijoto nebijau. I'm here to declare that my God is bigger. Ir čia esu tam, kad paskelbčiau, mano Dievas yra didesnis. So then what happens? Bet tada kas nutinka? Then David comes. Atsiranda abejonės. David comes. Dovydas, atsiprašau. Jau viskas. Gerai. David comes. Taigi, Dovydas. He hasn't been there for 40 days. Jo ten 40 dienų nebuvo. He haven't heard the stories. Visų šitų dalykų jisai negirdėjo. He haven't heard people. Jisai negirdėjo tų žmonių kalbančių. The guys from Norway came. Pasirodo žmogeliai iš Norvegijos. When did you arrive? Yesterday? Today? Kada jūs vakar? Thursday. Oh, yeah, we came yesterday. So we didn't hear the stories. Jie ketvirtadienį, o jie tik tai penktadienį. You heard more stories than us. Ir jie jau ilgiau, todėl mes kaip ir negirdėjom dar. I already heard the stories that things can't happen in Lithuania. I'm just here for a day. Aš esu čia tik pirmą dieną, todėl dar nežinau, kad dalykai čia Lietuvoje gali ir nesipildyti. You already tried to convince me that your Goliath is bigger than God. Bet tu jau bandai mane įtikinti, kad jūsų Golijotas yra didesnis už Dievą. You tried to convince me that God is not big enough in your country, that He is not able to do it. Įtikinti mane, kad Dievas jūsų šalyje nėra pakankamai didelis ir to jisai negali padaryti. Then David comes. Tada pasirodo Dovydas. He sees the Goliath. Jisai pamato Golijotą. He's like, who is this guy? Kas tas žmogus? Hey, seriously, are you afraid of them? Bijot jo? That's what you're scared of? To jūs bijot? He go to the king. Jisai eina pas karalių Dovydas. So, let me fight. Sako, leiskit man kovot. I go for it. Aš leisiuos kovą. The king is like, no, you Karalius don't sako, know. ne, tu nežinai. You're just the shepherd. Tu esi tik piemuo. You see what the king does? Ar matom, ką daro karalius? He does things that many of you have heard as well. Jis daro tos dalykus, kuriuos daugelis iš jūsų jau esate somebody from authority who has authority. Būt kažkas, kas esantis valdžioje kalbėjo jums tos dalykus. Somebody who has authority spoke over you some things that they shouldn't say. Kažkas iš valdžios kalbėjo jums dalykus, kurių nederėjo sakyti. That's what we heard this morning. Who are you? Who you think you are? Šiandieną mes girdėjom tas mintis. Kas tu toks? Apie ką tu čia savo galvoji? You are just a girl. Tu esi tiesiog mergina. You are just from this village. Tu esi tiesiog iš šito kaimo. What do you think you're gonna do? A Ko chief? tu čia savo laikais, ko tu čia? This king does that to David. Ir šis karalius Who are you? You're just the shepherd. Like, are you serious? That the warriors over there. Štai kariai tai ten, o tu čia tiesiog piemuo. They are so scared. Ta kariai išsigandė. And who you think you are? O tu kuo save laikai? But see what David do? Bet matom, ką daro Dovydas. He don't go like, oh, you're right. O jis nenueina, žinai, tu teisus. He said, I still go. Bet. I still go. Aš vis tiek kovosiu. Let me go. Ir jis eina. Because I know that God is with me. Nes aš žinau, kad Dievas yra su manimi. King tries to put his armor on David. Ir karalius bando ant Dovydo uždėti savo ginkluotę. And that's our problem in the churches, that we try to do things the old ways. Ir problema su bažnyčia yra, kad mes bandom daryti dalykus tuo senuoju būdu. That's the challenge for me as a pastor, that I can't pass it on. Oh, do it, Philip, my way. Ir žinot, čia problema su manimi irgi kaip pastor. Aš negaliu sakyti, Filipai, daryk taip, kaip aš dariau.
Pastor Philip, he's involved in the worship as well in our church. Ir bažnyčiai pastorius Filipas, jis taip pat atsakingas už šlovinimą. And he does the music that I don't like. Ir jis groja muziką, kuri man nepatinka. I come to the church, and I believe I'm the senior pastor there. Ir aš tas, kuris pradėjau tą bažnyčią, ir aš esu ten vyresnysis pastorius. And I'm thinking, seriously, are we doing this song? Ir aš mąstau, rimtai, jie šitą giesmę kitos. Tarsi toks, ką čia diskoteka pas mus? But I'm learning not to put my armor on him. Bet aš mokinuosi savo ginkluotės neprimesti ant jų. It's not big deal. Everybody's just right there. Wow, what will happen? Ir Dovydas pasirodo, jam čia didelio reikalo tiesiog, o visi, kas čia buvo? He comes, take his sword, O jisai paima tik tai čiuks ir viskas įveiktas. Take his sword, girls, close your eyes and ears. He cut off the hat. Čia vadinasi the first Viking, I think. Merginos užsimerkia, užsikiša manksis, jisai ausis, pasiima ginklą, nukerta galvą ir taip toliau. Why? Kodėl? Because he had revelation of his God. Nes pas jį buvo apreiškimas, kas yra Dievas. On God. Jisai kovojo už Dievą. He didn't focus on the problems. Jisai sutelkė dėmesį į Dievą, o ne į problemą. He didn't focus on challenges. Jisai nežiūrėjo į iššūkį. He focused on the Almighty God. Bet sutelkė dėmesį į visagalį Dievą. That when the problem came, ir kada pasirodė problema, he didn't even see the problem. Jisai žiūrėjo ne į problemą. Everybody else saw the big problem. Nes visi kiti jie matė tą didelę problemą. He was like, can I go? Can I go? Bet jisai buvo, ar aš galiu, ar leisi man? If you see the problem, jeigu tu matai problemą, be the first one to solve it. Būk pirmas išspręsti ją. Do you hear me? Ar girdi mane? If you see a problem, jeigu matai problemą, be the first one to solve it. Būk pirmas reaguoti į ją. Do you see a problem of your nation? Ar matai problemą savo tautoj? Be the first one to solve it. Būk pirmas išspręsti ją. That's how big it is. Štai kaip tai yra, kokio dydžio yra. In the car I heard there's a big unemployment in some regions. Ir kai kuriuose srityse Lietuvoje yra didelis pagerėjimas. I said, be the answer to that problem. As a church. Ar tarkim gerai, kai kuriuose vietovėse yra tam tikros problemos, todėl tu būk atsakymu į tas problemas. We believe for kingdom of God to be in the earth. Nes mes norim, kad Dievo karalystė nusileistų ant žemės. I don't have the answers. Aš neturiu atsakymų. But I know that as for now, bet aš žinau, kad nuo dabar, you and I, kad tu ir aš, we should prepare. Mes turime ruoštis for the Goliath. Susidurti su tuo Galijotu. Because we don't know what tomorrow will face. Nes mes nežinom, ką rytojus atneš. So, going back to my story, when I came back from Chicago, remember that story coming back to grįžtam atgal prie tos istorijos, kada iš Čikagos grįžau į Lenkiją. You heard the story what we do in Krakow, the church. Ir jūs girdėjote istoriją, kad Krokuvoje mes norim pradėti bažnyčią. That God is not easy on me. Bet Dievas neleidžia tų dalykų taip paprastai. He's just pushing me more and more dar labiau stumia. But I love it. Bet man tai patinka. And the last year. Ir per paskutinius metus. Making the story short. Taip trumpai bandant pasakyti. Same friends that I visited 20 years ago. Tie patys draugai, kuriuos lankiau prieš 20 metų. Invite me back to Chicago. Mane pakvietė į Chicago. And they said, ir pasakė, Zibi, would you help us to plant a church in Chicago? Ar tu, Zibi, padėsi mums Čikagoje įsteigti bažnyčią? How crazy and stupid it is. Kokia nesąmonė ir kaip tai kvaila. Honestly, sąžiningai, stupid. Kvaila. Stupid. Kvaila. I said, okay, yeah. Ko gerai, žinoma. I went there, we talked. Taigi aš nuvykau ten, kalbėjomės. Things went the way that I didn't plan. Aišku, dalykai pasisuko kaip nebuvo planuota. Nothing that I have in my head worked. Nieko, kas buvo mano mintise, nesuveikė. But now, bet dabar, even that, we're starting a church. Pradėta nauja bažnyčia. I'm flying to Chicago almost every month. Ir beveik kas mėnesį dabar skrendu į Čikagą. To help to start a church. Kad padėčiau pradėti bažnyčią. Mainly for Polish people, there's like hundreds of thousands of them in Chicago area. Nes Čikagoje gyvena tūkstančiai Lenkų. How stupid it is. Kaip tai kvaila. But when I make my step, bet kada aš
žengiu savąjį žingsnį. The people are talking to me about the Goliath. Ir kada žmonės kalba man apie How your Galijotą, family gonna deal? kaip tu susitvarkysi su šeima, How you gonna do it? ką tu darysi, How the church gonna work? o kaip bažnyčia, kaip ten viskas How suksis, the finances gonna work? o iš kur finansai. Just to remind you, I'm just a Polish. Ir dar priminsiu, kad aš esu Lenkas, I'm not Norwegian. aš nesu Norvegas. We don't even have euros in Poland. Lenkijoje netgi eurų We don't nėra. have coronas in Poland. Ir ten dar kažko tai kronų. And I said, can I go? Ir aš vis tiek stoviu ir sakau, ar Can I galiu go? keliauti, ar galiu eiti. We had already few events in Chicago. Čikagoje jau buvo keltas įvykių For the first event, like 50 people came. ir pirmam tam renginiui pasirodė 50 žmonių. Last weekend, there was 70 people. Praeitą savaitgalį 70. It wasn't a church service, it was just a social. Tai nebuvo bažnyčios renginys, ta prasme kažkoks susirinkimas, bet tiesiog socialinis renginys. In 2 weeks, on the Sunday 23rd or something like that, we're going to have the first public service. Ir po 2 savaičių ten kažkuria tai diena, pas sekmadienį bus pirmas jau toks But bažnyčios just to susirinkimas. see, Tiesiog, kad pamatytume, kaip ten viskas. because we're going to actually officially start in September. Nes oficialiai bažnyčia bus pradėta rugsėjį. And now, O dabar the church in Krakow bažnyčia Krokuvoje is growing like crazy. galvoja, aš išprotėjau. This pastor, Šis very pastorius- nice man. Nu, toks malonus žmogus. When I am in Chicago, Bet kada aš Čikagoje, I get the messages from him. aš iš jo gaunu žinutes. Pastor, Pastoriau, don't come back. negrįžk. We have the best Sunday. Sekmadienis buvo pats geriausias. The biggest numbers. Didžiausi skaičiai. Don't come back. Negrįžk. Next month, I left again to Chicago. Taigi kitas mėnuo praeina, išvyksiu į Čikagą. I was in the building. Aš buvau pastate. He makes sure that I hear that. Ir jisai buvo, ta prasme, pasirūpino, kad aš tikrai tai He said, išgirščiau. guys, Sako, žmonės, pastor is leaving to Chicago. pastorius išvyksta į Čikagą. Put more chairs. Daugiau kėdžių More pristatykit. people will come. Daugiau žmonių ateis. And it's happening. Ir taip vyksta. You know what I start to see? Ir My family personally is absolutely happy. mano šeima, jie taip pat asmeniškai, jie džiaugiasi. We see miracles. Mes matom stebuklus. Our financial things in the church and my family, they never be so good Ir as now. aišku, mano šeimos ir bažnyčios finansiniai reikalai nebuvo tokie geri kaip dabar. The church was never in such a good place as it is now right Bažnyčia now. niekada nebuvo tokio geroje būsenoje kaip dabar. Because we choose Nes to believe mes apsisprendėm tikėti, that the Goliath is not bigger than our God. kad Galijotas nėra didesnis už mūsų Dievą. So there is the young people of Lithuania. Taigi jauni Lietuvos žmonės, What are you practicing today? ką jūs praktikuojate šiandieną? Are you the one who's just practicing, it's not going to happen? Ar jūs praktikuojate, o tai nebus, to nevyks? You know what? The conference was good, but that's just don't know. Nu taip, tie dalykai geri, bet, aš They nežinau. haven't seen how the Goliath, what he wears. Nes jie nematė, kaip atrodo Galijotas, kai jisai supyksta. They don't see that actually in Lithuania it's different. Jie nematė, kad Lietuva iš tikrųjų yra kitokia They šalis, don't see that things are different here. kad čia dalykai yra kitokie, kitaip viskas. But you know what? I choose to look at something else. Bet aš apsisprendžiu rinktis kažką kitą. I choose to look at heaven. Aš renkuosi žvelgti į And I dangų. choose to declare his promises. Aš renkuosi skelbti jo pažadus. I choose to keep his promises and speak over your nation. Ir aš renkuosi jo pažadus išpažinti jūsų tautai. Because I believe that this is a great nation. Nes aš tikiu, kad jūsų tauta yra I didi believe tauta. that you are a great nation. Ir aš tikiu, kad jūs esate didi tauta. And you know what I live now? Ir žinot, I don't believe that the best is yet to come. aš dabar gyvenu taip. Aš netikiu, kad geriausi dalykai dar ateityje. I believe that the best is now. Aš tikiu, kad geriausia yra I dabar. want to take all the opportunity today Nes aš noriu pasinaudoti galimybę šiandieną, to bring God's kingdom to the earth today. kad Dievo karalystė nužengtų šiandieną. I don't wait for Ir tomorrow nelaukiu rytojaus, because tomorrow nes rytojus might never come. gali niekada ir nepasirodyti.
You can start jogging tomorrow. Tu gal pradėsi rytoj bėgioti. But the tomorrow, it's probably in 3 months from now. Bet tas rytojus gal po 3 mėnesių tau išauš. But let your kingdom come now. Bet tavo karalystė ten užžengia šiandieną. Kad tauta būtų pakeista šiandieną. Help me to kill Goliath now. Kad Galijotas būtų įveiktas dabar. If there is a future for you, it's not in Norway or England or any other place. Jeigu yra ateitis tau, jinai ne Anglijoje, Norvegijoje, dar kažkur. Your future is in front of a God's throne. Dievo akise yra tavo ateitis. Because he's going to speak to you. Nes jis kalbės tau. He said, I own this place. Jis sakys, mano ši vieta. I own this place. Mano ši vieta. I have everything what you need. Aš turiu viską, kas tau reikalinga. God has everything what you need for your dream to be fulfilled. Dievas turi visą, kas reikalinga, kad tavo svajonė būtų įgyvendinta. He has everything what he needs to make this nation great. Jis turi visą, kas yra reikalinga, kad ši tauta išties būtų didi. And he has all the people. Ir jis turi visus reikalingus žmones. And I believe that many of those people are here in this room. Ir aš tikiu, kad daugelis jų esate čia. But you have to stand up. Bet jūs turite pakilti. And you have to say like, ir pasakyti, take me. Naudok mane. Let me do it. Leis man tai padaryti. Let me fight. Leis man kovoti. Let me be the one. Leis man būti tuo, who will change their language. Kuris pakeis jų kalbą. Who will talk. Lithuania, it's great. Kurie sakys, kad Lietuva yra didi. Lithuania is great place to live. Lietuva yra nuostabi vieta, kur galim gyventi. In Lithuania is the best future. Ir Lietuvoje yra nuostabiausia ateitis. In Lithuania is my best future. Ir Lietuvoje yra mano geriausia ateitis. My best future for my entire family. Ir mano šeimai tai yra geriausia ateitis. I know many friends, they left from Poland abroad to make money. Ir aš žinau, kad yra daug draugų, kurie Lenkijoje išvažiavo į užsienius, kad užsidirbtų. I don't judge them, that's their decision. Aš jų neteisiu, tai yra jų sprendimas. But I changed the language. Bet aš pakeičiau kalbą. And I spoke that this is my nation. Aš sakiau, čia yra mano tauta. Poland is the blessed nation. Lenkija yra palaiminta tauta. And that's where the future is. Ir čia yra mano ateitis. That's what God can do amazing things that he is doing. Dievas daryti nuostabius dalykus. And it takes time. Ir tam reikia laiko. But now after a few years I see those people coming back. Bet dabar praėjus porai metų aš matau, tie žmonės grįžta. And they're coming back with maybe money, not everyone. Galbūt su pinigais, galbūt ne su dideliais. But there is no track of the years that they've been living. Bet jau nebėra tų metų, kad jie būtų gyvenę. They have to start everything again and again. Nes grįžę jie viską turi pradėti iš naujo. And we are here to build something. God built something for generations. Bet Dievas čia statydina kažką kartų kartoms. God is not building something for you for now, so you'll be pleased for 5 moments. Nes Dievas nedaro kažką, kad tu kažkuo pasitenkintum ten kelioms akimirkoms. It's so easy to go to McDonald's because we are hungry and have a Big Nes Mac. Paprasta, užeini į McDonald'ą, išalkęs ir greitai ten gauni kažką. When you bite, kada atsikandi, you feel, oh, it's nice. Galvoju, visai nieko. 2 minutes later, po 2 minučių, you're already saying, why did I do this again? Kad daugiau niekada nedarysiu. God's kingdom is different. Su Dievo karalystė yra kitaip. Because he doesn't build something for the moment, he builds for generations. Nes jis nestatydina kažko tai akimirkai, bet jis stato kartoms. I believe I'm called to be churches that's gonna stay for generations. Nes aš tikiu, kad mes esam pašaukti bažnyčioms, kurios išliks per kartų kartas. I build the church that, you know, I don't feel even happy. I feel happy, but that's not for me, but for my kids. Ir žinot, aš pradėjau tą bažnyčią ir ta bažnyčia nėra man, bet tai yra vaikams, vaikų vaikams. My kids come to the church, they're like, Dad, can we go to the church? And they bring friends. Nes mano draugai, jie sako, tėte, ar galime eiti į bažnyčią? Ir jie dar savo draugus atsiveda. Because it's so good. Nes ten yra taip gerai. God's presence. Ten yra Dievo artumas. It's fun. Ten smagu. It's crazy. Ir beprotiška. And it's not, when you think it's a word in the church, it's like the worldly church because there are music, lights, ir kažkas galbūt galvos, pasaulietiška bažnyčia, ten tokia muzika. Read the Bible. Bet aš galiu pasakyti jums, skaityk Bibliją. In Colossians,
Laiške Kolosiečiams, when apostle speaks about the worldly things, kada apaštalai kalba apie pasaulietiškus dalykus, he doesn't talk about the music. Ten muzika He nepaminėta. doesn't talk about how you dress. Ir nerašoma, kaip tu He apsirengęs turi doesn't būti. talk if you can have an ice cream or not in the church. Ir bažnyčioje ar gali valgyti ledus ar ne, nerašoma. He talks about the way how you think. Bet rašoma, kaip tu The worldly mąstai. thinking that we bring to the church. Pasaulietiškas mąstymas, kurį mes That atnešame we į make bažnyčią. Goliath our God. Kad Galijotas tampa mūsų And dievu. Lithuania can't be changed. Tada And we Lietuva still worship. Oh, you are a good God. But no, it's Negalės not going to būti happen. pakeista, nors mes vis dar garbinam, o didį dievę, o iš tikrųjų You're worshiping the wrong God. tu garbini ne tą dievą. If you worship Almighty God, Jeigu garbini visagalį dievą, everything can happen. visa gali įvykti. Everything can happen. Viskas įmanoma. And for you today, Ir tau šiandieną you just take the rocks tiesiog pasiemi tą akmenį and start practicing today. ir pradėk praktikuoti šiandieną. And maybe today you miss. Ir gal šiandieną tu nepataikysi, And maybe today you don't even hit the right direction. gal šiandieną net ir ne tą kryptim skris. Maybe you do the swing and you hit yourself. Ir gal su tuo užmoju pats savo And you think, sutrenksi. what I was thinking. Ir galvosi, nu ką aš čia savo maniau. But at least you pick up something Bent and jau you tu try. kažką paėmė ir tu bandėjai. And tomorrow you pick up again Ir rytoj tu vėl paimsi ir iš naujo bandysi. and again Ir vėl. and again. Ir iš naujo. And even for you today, it's hard to say that Lithuania is great. Ir tau šiandieną galbūt netgi vis dar sunku pasakyti, kad Lietuva I have didi a great šalis. future. Kad jos laukia didi You can ateitis. try today. Bet šiandieną tu gali mėginti. Even it's hard and you think this is crazy. Nors gal tau sunku ir tu galvoji nesąmonę. Ir liežuvis neapsiverčia. But try. Bet pabandyk. In few days, Po poros dienų, in 20 days, 40 days, po 20-40 you will dienų, stand like this. tu stovėsi štai taip. God, thank you for this great nation of Dieve, Lithuania. dėkuoju tau šitą didžią tautą. Thank you that you called me to change the Dieve, nation. dėkuoju tau, kad tu pašaukei Thank you mane that you keisti picked me tautas, to kad change this išsirinkai nation. mane pakeisti šitą tautą. Thank you that you picked me. Dėkuoju tau, kad išsirinkai mane. 10 days ago, I wasn't even thinking Prieš 10 dienų apie tai net nemaščiau, that I am a good guy. kad iš viso esu geras žmogus. But today, Bet šiandieną you pick His metų word Dievo žodis, and you said, I choose to believe what you say. aš pasirenku tikėti tuo, ką tu kalbė. God, thank you for this great nation. Dieve, dėkuoju šitą didžią tautą. Thank you that you picked me. Dėkuoju, kad tu išsirinkai mane. Thank you that you picked me. Dėkuoju, kad tu išsirinkai mane. I'm going to try. Ir aš I'm pamėginsiu. going to try. Ir aš I'm pamėginsiu. going to try. Ir aš mėginsiu. And then you will start to have crazy ideas. Ir tada dar kils visokių How keiščiausių minčių. stupid would it be if you be the next president? Ir galbūt tu galvosi Prime kokiškai Minister. nesąmonė, gal premjerministras ar prezidentas kitas būsi. How stupid would it be if you will be the biggest business in O galbūt Lithuania? geriausias Lietuvos verslininkas. That actually you can have a gift to create the wealth. Bet tu turėsi tą dovaną kurti turtus, That you can bless the kingdom of God. per ką galėsi palaiminti Dievo How karalystę. crazy is that? Kokia nesąmonė, beprotystė. It's always start with a man Bet prasideda nuo žmogaus, who comes kuris ateina with a sling. ir praktikuoja. But his story, Bet ši istorija it's back in the wilderness prasidėjo dykumoj, that he spent time with his kur God. jisai leido tą laiką Can we praktikuodamas. stand up? Ar mes galim pakilti? I can ask you to come forward, but I'm not going to do it. Aš